Esu Marius Karlonas, ornitologas, paukščių stebėjimo gidas ir rūpinosi paukščiais, jų apsauga ir daug keliauju po Lietuvą. Sveiki, Mariu. Sveiki. Jūs lengva pažinti dėl žiūronų kabančių ant krūtinės. Na taip, taip, kaip ornitologas be žiūronų iš tikrųjų. Taip, kažkas, vienas iš mūsų pašnekovų, man atrodo, kai mes šikšnosparnius stebėjome, sakė, kad visi gamtininkai iš pradžių tampa ornitologais, o paskui kai kurie... Šių tampa šikšnosparnininkais. Taip, iškeliauja kitur. Bet kokiu atveju skraidančius objektus fokusuojasi, tai toli nenuklysta. Mūsų laukia, man atrodo, geras pusdienis įdomių dalykų. Ir čia su paukščiais tai taip nebus, kad kaip suplanuoji, taip ir nutinka. Gyvas organizmas. Taip, iš tiesų dabar nėra pavasaris, yra ruduo, tai sakykime, negalime nuspėti su paukščiu, ką jie veikia, tačiau mes šiandieną vis vieną bandysime jų surasti kuo daugiau, žiūrėsime, kaip mums seksimės. O kaip jūs sakote tiems, kurie įstikinę, kad būtinai pamatys kažkokį paukštį? Kurie įstikinę, kad būtinai pamatys, tai reiškia, ir pamatys, tai turi pamatyti. Bet su bažnyčia. Ai, taip, taip, taip. Na, iš tikrųjų, paukštis yra ne bažnyčia, ne, kad net ateini ir nestovi visą laiką. Tai, va. Tai čia daug kas priklauso iš tikrųjų nuo sėkmės. Kas yra sakykime, didžiausias trūkumas paukščių stebėjimą, tai kad paukščiai turi sparnus. Tai, jeigu jie neturėtų sparnų, tai būtų daug paprasčiau. Būtų galima žinoti. Netobulas sutvėrimas. Nu, va, tie sparnai. Nu. Tai jie nedirba pagal etatą, ten nurodytų laikų nebūna tam tikroje vietoje. Ne? Iš tikrųjų, žinokit, pavasarį, tai kai jau tikrai susirandi tie paukščiai, kur jau gyvena, tai va, o, kaip tik gervių būrys girdisi. Jūs tik matome. Va, matosi būrys tenais. Aukštai. Skrenda. Kaip tik dabar migruoja. Čia yra ne varnėnai, o gervės. Nu, truputį didesnės jos, nedaug, bet... Kaklai ilgesnės už varnėnus. Bet visų pirma, tai jūs, kadangi einate jau su ornitologu, tai patys irgi turite tokiais pačiais tapti. Tai įteikiu jums žiūronus, kurie bus pagalbininkai jums šiandien matant paukščius iš arčiau. Aš čia namo galima pasiūrėti. Rimtas prietaisas iš karto jautiesi gerai. Dabar jau su binokliu. Tik irgi ryškumą reikia pasireguliuoti. Toliau laidoje kartu su turizmo skatinimo agentūra Keliauk Lietuvoje matysite. Va, paidėjo. Va, dabar du yra šlindę. Matau. Matot? Aha. Va, girdit? Pažiūrėkit, paukštų langis. O, kaip ir slegdo. Praskrido, mačiau, kalbi, kad visą. Va, žiūrėk. Iš tikrųjų šitą radau, kaip jūs sakote, ant kranto, o šitą pagavau. Duokit man greipštą, aš šoksiu, aš ištrauksiu, aš pagausiu dar daugiau. Jūra kaip moteris. Įnoringa, bet kartais dosnė. Gervės, kaip ir kiti dideli paukščiai, jie tausoja energiją. Jie būtų per silpni nuskristi iki žiemoviečių, tai jos sklendžia, kol susiranda termiką, šilto oro srovę. Tada to šilto oro srovė kyla į viršų, pakyla į viršų, vėl sklendžia, kol suranda kitą, tuomet vėl susiranda kitą ir taip, sakykime, jos tausodamos energiją, kaip sklandytuvai, iš tikrųjų nuskrenda tūkstančius kilometrų. Kaip, pavyzdžiui, realiai, mažiai realiai reksniai, jie iš Lietuvos praktiškai gali nesuplasnoja nuskristi iki Afrikos. Tai vien naudodamiesi būtent terminėmis oro srovėmis ir taip sklesdami. Ir gervės dabar mats pasigavo termiką, jos kyla į viršų po truputį. Spirale. Ir jo. Ir dažnai būna gyvenime taip, kad apie tai, kas visą laiką yra šalia, sužinai žymiai daugiau visiškai netikėtai. Būtent tokia mums buvo pažintis su ornitologu Marium Karlonu, nes tai, ką jis mums papasakojo ir parodė per kelias valandas, iš tiesų iš naujo atvėrė akis ir supratimą apie paukščių pasaulį. Ne tokia įpratinta mūsų klausa kaip Marius ir dėl to jo kai kurie stabtelėjimai yra sakymai, žiūrėkit, o čia tas, o čia tas, o čia šitas. Taip, gali linksėt galvą, sakyt, kai kada kažką išgirsti, bet ne visuomet. Ir ką jau kalbėti apie tai, kad atskirtum tos paukščių balsus. Jo, dabar va, kaip tik girdėsi karts nuo karto čirptelna karetaitė. Tai iš tikrųjų toks yra vienas mažiausių miško paukščiukų. Toks rudas ir užriesta uodega į viršų. Tai jos pina pavasarį tokias iš samanų, tokias kaip koinės, kuriuose gyvena. Tai buvo įprastai ir gyvena tokiuose tipinė labai buveinė. Tai yra šlapias miškas su kažkokiu upeliu, krūmynais, tokios tankmės. Ir ją pamatyti labai sunku. Dažniausiai būna prie pat žemės, kažkur lindusi į krūmus tenais. Ir tai karts nuo karto, kai gėda, išlinda kažkur ant šakelės ir jau tada patinasi. Karietaitė. Karietaitė.
Taip. Toks pavadinimas, tai negirdėtas. Nu, dar nemanau, ne vieną negirdėtą šiandien išgirsite. Tai kas įdomu iš tikrųjų, kad kitose šalyse ta pati rūšis turi kartais dialektus skirtingus. Rimtai? Jo, pavyzdžiui, mūsų zylė didžioja, ne, kokioj Italijoje atrodo lygiai taip pat, bet na, jau gieda truputį kitaip. Tai Lietuvos masu iš tikrųjų tokios tarmės nesijaučia, Žemaitijoje ir Dzūkijoje taip pat, sakykime, girdėsi, bet jau pasaulinio europinio mastu tai skirtingai tas pats paukštis gieda. Marius taip yra tas žmogus, kuris turbūt vargu ar gamtoje gali ramiai kalbėti, pasakot ką nors, nes jis visą laiką supranti, kad jis girdi, jo periferinis regėjimas įjungtas, jisai mato tą judesį paukščių. Ir... Girdi dabar yra du bukučiai, vienas šenais va, girdisi, o kitas čia buvo. Jie komunikuoja? Tai? Jo, jie tarpusė komunikavo, bet irgi čia daugiau dėl mūsų sualermavo ir dabar būdu atsilipė vienu metu. Čia labai tipinis miškas bukučių, daug negyvos medienos, jis gali maitintis lengvai, o dar liepsnelė fone girdisi irgi, ciksi. Liepsnelė yra Anglijos nacionalinis paukštis, toks atrodo grinai, kad liepsna per krūtinę visai eitų. Va toksai tylus labai ciksėjimas girdisi, cik, cik, cik. O bukutis tai va čia dabar viršui. Tarp kitko labai gerai. Skamba beveik kaip pavasarinė bukučio giesmė jau, netgi ne rudeninė dabar sėdėjo. Aš matau, kad bandot pavaizduoti dominuojantį patiną bukučio, jau. Tai va, kad pritraukti. Nu, gerai, pabandysiu, aš kas gausiu. Patelė, tai truputį, ne? Tai truputį agresyviau, kad projekta čia teritorija jūsų. O. Žmogus kiekvieną dieną, tarkim, vaikštai po mišką ir vat, kol su jumis nepakalbė, tu niekad nekreipi dėmesį tuos garsus. Tai sakau, paukščiai, nu ir gerai, o čia bukutis, karietaitė, ten tas anas. Liepsnelė. Kiek tiek rūšių žinot? Nu, Lietuvoje sutinkamas visas, tai sakykime, Lietuvoje gyvena apskritai sutinkama 400 rūšių paukščių, tai va, tokių perinčių. Visas iš balso pažįsta. Na, tas, kurios tikrai perigyvena visas, sakykime, dabar skrenda virš mūsų, tijų listinukai, kėdėse. Aš išgirdau per šias kelias valandas ir naujų pavadinimų. Sužinau daugybę dalykų apie paukščių įpročius, papročius, gyvenimo būdą ir klausiausi kaip pirmokas mokykloje, pirmoje geografijos pamokoje. Va, mėlynoji girdisi lė, ci, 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 toks buvo labai aukštas. Buvo žinogros girdį, ciksi, cik, cik, cik. Tarkim, kad girdėjau. Nes čia tiek visko cik, cik, cik. O mes jau matom inkilą, daug irgi prieštaringų būna galbų. Reikalingi, nereikalingi, padeda, nepadeda. Nemanau, kad čia turėtų būti prieštaringų argumentų tam, kadangi žmogus yra per daug įsikišęs į gamtą, ta prasme, kad sunaikinta daug natūralių buveinių. Inkilų nereikėtų, jeigu būtų daug, sakykime, senų miškų, drevėtų medžių, uoksų daug natūralių, tačiau dabar didžioji dalis mūsų miškų yra net nesubrendusių. Tai jie tik tais pradeda bręsti, jie yra iškertami Lietuvos miškai ir tų senų medynų, kur būtų natūralių buveinių, beveik nėra. Todėl inkilai yra kaip kompensacinė priemonė paukščiams, kad jie turėtų kažkur sukti savo lizdavietes. Tai va, tai tikrai tame nieko blogo nėra. O, žiūrėkit, dabar matos kaip tik liputis. Aha, mačiau. Iš anos pusės dabar žiūrėjo. Žiūrėjo, pasigyti žiūromus. Žiūrėjo, bet jisai turėtų apsisukti, jisai apsisuka. Toks apima azartas, kaip, nežinau, kokiai žvejybai, pamatyti tą paukštį, pajusti jį, išgirsti jį. Ypač įdomu, kai tu jį išgirsti ir tada bandyti jį surasti akimis, su žiūronu, su optika galinga. Liputis vadinasi? Liputis, nevelto liputis, nes jie visą laiką lipa. Nusileidžia prie pat kamieno, tada po truputį kyla į viršų, sukdamėsi spiralę medžio kamienų iki viršaus, ta vėl leidžia žemyn, ta vėl iki kito ir vėl kylipa į viršų. Ir taip ieško visokių kirmiliukų maisto tarp užėvėsų užsikišusių. To vėl pasitoks yra lengtas snapelis jo, sanitaras. Tai va. Aš spėjau, va čia iš dešinės jis taip lindo už kamieną. Jo, dabar užlindo jisai. Tai va, o čia dabar toksai va ciksėjimas. Girdit, va girdisi? Taip. Čia yra svilikas. Kitas paukštis toksai miško yra labai įdomu, nes trotos truputį kaip papūga, turi labai stambų snapą stiprų. Aš anksčiau juos dar teko man žieduoti, tai labai reikia atsargiai, nes toksai stiprus snapas, kad jisai tuo snapu gliaudo vyšnių kauliukus. O. Tai įsivaizduokit, kas būna, kai kanda į pirštą išnybę, tai tikrai stiprus labai snapas. Bandomai dar palaukom, kol jis išlys, turbūt gal nuskrido.
Jo, čia liputis buvo. Bukutis, liputis. O bukutis dar įdomus paukštis tuo, kad jisai vienintelis iš paukščių moka lipti žemyn. Galvą. Jo, žemyn galvą. Liputis tik į viršų visada, tokia spiralė, o bukutis žemyn moka. Dabar, kada tu esi jau tojame žaidime, paukščių stebėjimo žaidime, tau viskas įdomu. Bet koks paukštis sėdintis ant elektros laidų arba besibūriuojantis paukščiai ant žemės, jie tau įdomus, nes tu jau esi paukščių stebėtojas. Toliau laidoje kartu su turizmo skatinimo agentūra Keliauk Lietuvoje matysite. Va, paidėjo. Va, dabar du yra šlindė. Matau, matau. Matot? Aha. Va, girdit? Pažiūrėkit paukštų langas. O, kaip jis leido. Praskrido, mačiau, kalbį, kad ir savo. Va, žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. Dabar, kada tu esi jau tojame žaidime, paukščių stebėjimo žaidime, tau viskas įdomu. Bet koks paukštis sėdintis ant elektros laidų arba besibūriuojantis paukščiai ant žemės, jie tau įdomus, nes tu jau esi paukščių stebėtojas. Pas mane Danai buvo atvažiavę prieš 25 metus ir jie aikčio ir polio fotografuot, kai pamatė gandrą. Jiem tai buvo didžiausia nuostaba, jie sakė, tai čia pas jūs gandrų yra, tai čia pas jūs labai švaru. Tai Danijoje irgi buvo daug, dabar iš tikrųjų likę vos kelios poros buvo visai beveik išnykę, tai jie ten net kiekvienam beveik gandrui davė po vardą, jau ant tiek yra retas. Na ir ne dėl to, kad sumažėjo ten buveinių ar ko, tiesiog vėlgi dėl chemijos naudojimo. Intensyvus žemės ūkis. Na ir be abejo klimato kaitos tas aspektas, tai paukščius labai gerai jaučiamas, kaip pavyzdžiui, koksai augalas, pavyzdžiui, ar medis, kad jam, jei kažkas šiandien nepatinka, jam reikia tūkstančių metų, kad jisai čia pasitrauktų. Nieko. Taip, jam reikia tiesiog, kad po truputį sėklos plistų ir tiesiog arba išnyks, arba pasitrauks labai lietai. Tuo tarpu paukščiui, jeigu jam šiais metais čia kažkokios buvo blogos sąlygos, ar per šiltą, ar ten kažkoks sunyko, jisai jau kitais metais čia nebegrįžta. Tai va, tai tas labai gerai jaučiasi iš tikrųjų būtent ornitologijos pasaulyje, kadangi vos per 20 metus į Lietuvą atkeliavo nemažai tikrai pietinių rūšių, tuo tarpu šiaurinės kai kurios paukščių rūšys pasitraukė arba išnyko iš Lietuvos, tai šiuo metu tikrai Lietuvoje galim pamatyti tokias tikrai egzotiškas paukščių rūšys kaip bitininkai. Tai atrodo visiškai visas beveik spalvas turi, kaip papūgos. Peri kolonija dabar Šakių rajone iš tikrųjų Lietuvoje, tai tokia įspūdinga. Ornitologai gali paliudyti ir palaikyti tuos, kurie kalba, kad klimato atšilimas yra iš tikrųjų artėjantis. Mum, sakykime, mokslininkam tikrai jokios abejonės nekyla tikrai dėl klimato kaitos, nes tas labai gerai matosi gamtoje. Tie patys medinių džiūvimai, kurie dabar, sakykime, viso Lietuvoje vyksta, tai būtent dėl šiltų vasarų, šiltų žiemų, tai labai tų vadinamų daug kenkėjų kabutėse. Tai iš tiesų dėl to ir keičias ta mūsų aplinka labai sparčiai. Dėl to, kad tiek daug yra negyvos medienos, čia galima matyti daug retų genių rūšių. Tai tokie kaip baltnugariai genai, pilkosios meletos, juodosios meletos, šakalo uoksus. Tai būtent šitas bokštelis yra gera vieta tiem paukščiams stebėti. Na ir be abejo, čia tyliau pabuvus iš tikrųjų vakare, ryte, tai manau galima sulaukti ir ne vieno žvėries čia praeinančio. Čia yra ir elniai, ir vilkai šitą miške. Čia labai tiktų lokys ant to medžio. Gali ir ateiti. Škamša pasodinti. Estijoje dabar yra meškų, būtent lokių stebėjimo tokie slėptuvės. Tai ten kiekvieną dieną dedamas jom pašaras, mėsa įvairiai. Ir kiekvieną rytą jos ateina paėsti, o ten gamtos stebėtojai gali nematomai jas labai iš arti iš kelių metrų vos nematyti. Ir taip matai iš karto, kad ateina daugiau maisto pasimti mamos su vaikais, su jaunikliais, kuriems to maisto gal sunkiau gauti, o jau patinai jie taip žiūri. Įtariai tas vietas, bet vis tiek susigundo. Paukščiai mus lydi nuo pat vaikystės visą gyvenimą. Kai kurių vardus mes žinome, kai kurių net nenutuokiame. Apie kai kurių egzistavimą taip pat net neįsivaizduojame. O pabendravus su Mariam tas kelias valandas ir pamačius, kaip jisai viską žino apie paukščius, kaip jis išmano reikalą ir kaip jis reaguoja į kiekvieną praskrenantį paukštelį ar į kiekvieną garsą paukštelio. Iš tiesų supranti, kad tai ištisas procesas, kuris įtraukia vis daugiau ir daugiau žmonių. Dažniausiai varnienai pempėsi dirbnysi, kai kartu laikosi būriuose. Čia buvo varnienai ir pempės būrelis. Bet pempės šiaip gyvena po vieną.
jos porom gyvena. Kai skrenda migracijos metu, tai jos tas susiburia būris, tiesiog saugiau daug yra paukščiams būti būryje. Jos gali keli nakvoti, miegoti, keli paukščiai visą laiką stebi aplinką, nes migracijos metu ypatingai būna daug kaip plėšiųjų paukščių laukuose, kurie tik ir dairas su tokių būrių. Ir ta atakuoja ypatingai paukštvanagiai, kokie ar vanagai, ar sakalai, tai jie pamato tokį būrį, iškart neatakuoja, nuskrenda toliai viršų, ta pasigauna greitį žemyn skrendami, sklendžia palei žemę vos va keli, sakykime, vos net centimetrai, kad nepamatytų ir tas taigi atakuoja smygančias. Nes, sakykime, iš viršaus labai lengva pastebėti artėjantį plėšrūną. Jis iš apačios puola, jo, iš apačios. Mes įsivaizdu. Nes iš viršaus pamatytų, tai jisai pamatęs tokį būrį, nuskris toliau, tenais į aukštį. Tai dažniausiai pakyla aukštą ir tada sklesdama žemyn, kaip toks, sakym, naikintuvas, pasigauna greitį ir ta pažemė jau dideliu labai greičiu artėja ir ta atakuoja. Tai va, ypatingai sakalai keleiviai, irgi migracijos metu ir čia sutinkami irgi, tai yra patys greičiausi pasaulyje gyvūnai. Tai būtent tuo atakos metu sakalai pasiekia 360 km per valandą greitį. Tai jis įsivaizduokit, tokiu greičiu atakuoja paukštį, tai net nespranta, kas vyksta. Jie pasirenka jau iš toli auką konkrečią ar... Dažniausiai jau iš toli, ta prasme, nes nespėja netgi kurie sureaguoti paukščiai. Ir jį niekad negrebė tiesiai ore, nes tokiu greičiu tiesiog suslaužyti turkojas ir viską. Tai tiesiog užmuša arba su nagais perkerta, arba tiesiog smūgių užmuša iš kojų ir tada jau grįžta pasiimti tos aukos. Tai vėl paskui jo, jis jau apsuka, sulėtina greitai ir grįžta pasiimti. Tai jo, tas toks labai didelis greitis. Tai taktika kokia, ne tik technika. Jo, irgi gervių būrys. Tai va, ir ten dar vienas, ten dar kokie 500. Va ten ir tenais, du būriai. Tai va, apie 1000 gervių dabar va matosi. Va, dabar to praskridinės laidą. Va. Jo, būtent šios baltos spiralės, tai yra čia tokia vizualizacijos priemonė, na, tik prieš kelis metus Lietuvoje įdiegta, kad būtent tokios intensyviuose migracijos keliuose paukščiai nežūtų. Kažkiek jų be abejo vis tiek žūna atsitrenkia į tuos laidus nematydami, bet tikrai sumažina žūčių skaičių. Čia taigi kiliai, bet šone girdisi vieni gražiausių, va čia nendrėse. Grįžiasi ūsuotosios zylės, tai va, patelės be ūsų. Jo, kaip, sakyma, gabardai beveik jau, žandinos jau. Ir tik nendrynuose gyvena. Ir šiaip tokia pietinė paukščių rūšis, realiai paplitus. Ir smėlio spalvos tokia. Jo, smėlio spalvos, kaip pilka kepurėlė. Tai va, ir pietinė paukščių rūšis, nes Lietuva baigėsi jos arealas, jau šiauriau Lietuvos jos nėra. Tai va, girdit? Tuoj mes, žinokit, priskviesim arčiau dabar. Bet tai iš tiesų apima toks azartas, kuris vertas ir komedinio filmo scenarijaus, nes na, tu pradedi tiesiog tavo akis, pradedi lakstyti šonus, bėgiot, pradedi klausyti, ieškot, gaudyti. Ir kai pamatėm neįtikėtinai gražią zylę, krūmę. Va, atskrido patinėlis, matot? Va, tenais, prie krūmo. Va, tupinėja. Pajudėjo. Va, dabar du yra šlindę. Matau. Matot? Aha. Du patinėliai su ūsais. O, matau tiksliai. Matau. Žiūrėkit per žonus. Geras. Du sėdi, linguoja. Jėga. Čia vieni gražiausių paukščių šiaip yra tokia va Lietuvoje. Vienas nusiudo į dešinę. Sunkiai pamatom yra labai, nes laikinė Andrė su lindę. Kitas tankliai valiko. Šiaip pavasarį va taip nedarau. Nes tada trikdai paukštį, jis jau užsiėmęs teritoriją ir gali net įsigasti ir taip skaitos net netiška naudoti tokius atraktyvus balsus, bet ruduo, arba jie yra klajojantis paukščiai. Prie Žaltyčio ežero specialioje paukščių stebėjimo vietoje, bokštelėje, pabuvome kokį pusvalandį, bet tiek daug pamatėme visko ir kai naudoji optiką, visai viskas kitaip atrodo ir kai sužinai, kokių ten retų paukščių yra, Marius visą tai papasakoja, tu tiesiog stebiesi. Tai čia dabar yra antis ir gulbės, bet antis čia yra ne tos mūsų supratimų, tiesiog pilkosios antis. Ne, tai čia daug rūšių yra.
Taip, iš tiesų yra tikrai čia ne viena vandens paukščių rūšis, tai dabar gerai matosi toksai gal 300 paukščių būrys nutūpęs netoli pakrantės. Tai yra netgi ir tokių retų ančių, rudagalvės antys, kurios jau visoje Europoje paskelbtos tokios kaip nykstančiomis. Tai be abejo šiuo metu yra čianais migruojantis paukščiai apsistoja. Jos netoli keliauja, jos šiuo Europoje. Ne, jos iš tikrųjų čianais tokios vietinės, kaip vardinasi, artimusios migrantės. Turbūt didžioji dalis jų parleis žiemą kokioje Olandijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje. Tai tikrai jam čia neužtrunka nuskristi. Antys labai greitai skrenda apie 80 kažkur kilometrų per valandą greičiu. Tai paskaičiavus, kiek čia 1000 km 12 valandų paskridus nejo vietoje, tai tiesiog neskuba, maitinasi paukščiai migracijos keliu, apsistoja. Taip pat šiame būryje yra eurazinės cyplės, tai jau čia tokios labiau šiaurinė paukščių rūšis ir gentys. Lietuvoje tik tais pavienis poros kartais peri, bet irgi dabar va galim, turim puikią galimybę matyti jas migracijų metu apsistojusias. Na, yra taip pat ausuotieji kragai, tai šie paukščiai čia ir peri, taip pat gulbės nebilės. Tai tik atėję, iš tikrųjų, mums pasisekė dabar pamatyti ir ūsuotąsias zylės. Tai irgi labai, labai gražus visų pirma paukščiai, nedažnai pastebimi. Ir čia šitoje vietoje būtent aplankė tas azartas, kada staigiai pašaukėt jas. Staigiai reikia sužiūrėt. Ir staigiai pamatyti, ir kada tu pamatai, tai tas aplanko toks pasitenkinimo jausmas. Yes. Taip. O čia būtent čia kaip Žaltyčio ežeras, ar čia būdinga tai, ką mes dabar matome ir kitose ežeruose, ar yra tam tikros vietos? Ne, būtent. O žiūrėkit, paukštvanagis. O, kaip jis praskrido, mačiau. Jo, į tą medį. Atakavo, praskrido visi žvirdinį iš karto. Ir visi paukščiai bėga. Va. Ir skrido. Aha. Matot? Labai gerai, kad mes turėjome tą akimirtį, nes jos dėka tu pajutai, ką visą tai reiškia paukščių stebėtojams. Paukštvanagis yra mažiukas, toks balandžio dydžio, tai jam antis būtų per didelis grobis. Vištvanagis jau antį ima, kaip sakoma. O paukštvanagis jisai pasitenkinama tokiais va žaliukiem, varnienais, va tokio dydžio paukščiukais, taras raza dar gali kokį pagriebti, bet tų didesnių. Bet su Marijom įdomu kalbėti, kalbėti visą. Va, žiūrėk. Jo, čia tokia profesinė. Tai yra pas Žaltyčio ežeras, noriu perklausti. Bet tu, kai žiūri futbolą, irgi kalbi. Žiūrėk. Tas pats, jo. Sugadinom kadrą, aš žinau, jau galim. Tikrai nesugadinat, nes čia. Bet čia tik įrodymas, kiek aplinkui yra, tai ko mes patys nepastebim paprasčiausiai. O žiemą stebite paukščius? Iš tikrųjų, paukščių stebėjimas tu yra labai geras hobis, kad tai galima daryti visais metų laikais. Tai iš tiesų žiemą kaip tik atskrenda pas mumis žiemoti tokie paukščiai, kuriems čia yra tropikai, atskrenda iš šiaurės. Tai atskrenda tubuoti į suopiai. Tai tokie tubos, tai toks senoviškas lietuviškas žodis, tokie kaip veltiniai būdavo. Tai va, atskrenda tokia šiaurinė suopių rūšis, kurie turi plunksnuotas kojas ir Lietuvoje leidžia žiemą, ko puikiausiai jiems čia šilta pakankamai. Kurortas, taip. Žiemą ir rudenį ir pavasarį, priklausomai nuo vietovės, kur tu važiuosi, tai tuo ir įdomus tas paukščių stebėjimas, kad pastovi viskas keičiasi. Va, girdit va šitą paukštį, kur čia yra pilkoji pečialinda. Šito turbūt tikrai nesu girdėjęs. Pečialinda girdėjęs, esu kažkur, nežinau, kur. Gal tau tiesiog sąskambis toksai. Su kuo? Lindo į pečių. Pečialinda. Tarp kitko šitas paukštis įdomu, nes kažkada buvo tokia diskusija, kad kalbininkai norėjo pervadyti pečialindą į krosnelindą. Pečius. Nelietuviškas žodis, bet vis tik išlaikėm. Pabuvęs tas kelias valandas su Marium Karlonu, tu pradedi kitaip į viską žiūrėti. Tu pradedi dažniau žiūrėti į dangų, tu pradedi žiūrėti į žemę. Pelėdos pasikliauja pagrindę ausimis. Jos kai medžioja irgi peles, bet jos vien tik ausimis girdi, kur cypsi, kadangi viena ausis yra žemiau, kita aukščiau, nesimetriškai. Jos gali tiksliai, vos ne milimetrų tikslumu nustatyti, kur ta pelė ten už 40 metrų yra po lapais ar po sniegu. Tai pavyzdžiui, žiemą garsą. Jo. Viskas yra pagal balsą ir va, pavyzdžiui, kažkur po sniegu ten už 20 metrų cipsi kažkas vos, mums net nesigirdi. O jau pelėda žino milimetrų tikslumu, kur užsimerkus gali skristi, nerti į sniegą ir pasigauti pelėną. Atrodo, kas čia tokio. Na, plaukia štai būrelis paukščių ant vandens, būrelis gervių vaikšto žolėse. Bet tu kažkaip žiūri, nes tau labai įdomu. Tiesiog nuostabus paukščių gyvenimas.
kitas pasaulis. Dabar esam, galim sakyti, viena iš Lietuvos paukščių mekų Žuvinto ežere. Trečias mūsų taškas Žuvinto ežeras. Tai ypatingai, sakykime, migracijos laikotarpiu, kai paukščiai, čia vandens paukščiai leidžiasi, tai tikrai galima vadinti ir meka, tokia oazė. Bazė, persigrupavimas, pasiruošimas ilgam keliui. Pažintis užmesga čia bendra keliai. Pabaigia. Čia tokia nakvynės vieta, kaip į lovą parskrenda, tai va čia į Žuvinto Palės ežerą parskrenda. Tai kur skris gervės dabar? Taip, gervės mūsų skrenda, sakykime, tos visos mūsiškės ir va, kur šiauriau mūsų gyvena, tai skrenda į dvi pagrindinės žiemavietės. Tai viena yra Izraelija, kita yra Ispanija. Ir būtent dėl to į tas vietas, kad ūkininkai tose šalyse, vengdami žalos, kad padarytų laukams, jie pradėjo jas maitinti. Maitinti, specialiai skirti tam tikrą duoklę grūdų ir vienoj vietoj pilatos grūdus. Kai buvo dar 80-aisiais, 90-ųjų pradžioje gervė labai retas paukštis, tik tais sutinkamas vos keliose Lietuvos vietose, tai dabar yra tikrai pakankamai dažnas, jau netgi netipinėse buveinėse kartais perintis. Tai džiugu iš tikrųjų, kad galima pagaliau pasidžiaugti šiuo paukščiu visur. Mes daug sužinojom šiandieną. Neįtikėtinai daug ir aš net pradėjau dabar iš Mariaus turbūt išmokau, dabar taip einu kažkur taip iš karšonę, pamatau paukštį jau taip, žiūrėk, ten tas anas. Pradedant pavadinimais, magnetiniais laukais, o kaip nutinka, kad visas būrys skrenda ir staiga į vieną pusę pasuka, atrodo, kad... Na čia iš tikrųjų dar mokslininkai nėra garantuotų nustatę, čia kaip ir, pavyzdžiui, žuvys, ne, tas minios toks jausmas bendrinis, kai vienodai pasuka, taip pat varnienai matosi, bet to, kad tikslaus atsakymo kaip tas pas, o kaip tie flagmanai keičiasi? Nu, pirmi paskrenda kažkiek laiko, pavarsta, eina į galvą. Pasikeičia ypač, bet tai vis viena, tai būna patyrę dažniausiai paukščiai, tai yra jau ne pirmus metus skraidantys, žinantys kelią labai gerai. Tai va, tai tie priekyje būrio skrendantys dažniausiai būna tokie seniausi, labiausiai patyrę. Net ir jūs turite daug neatsakytų klausimų. Manau, kad neįmanoma visų atsakyti ir kur tobulėti, tyrinėti, tai tikrai yra todėl ir iš tikrųjų įdomus. Tas yra gamtos pasaulis, kad yra labai daug sričių, kur galima daug atrasti ir pamatyti. Toliau laidoje kartu su turizmo skatinimo agentūra Keliauk Lietuvoje matysite. Iš tikrųjų šitą radau, kaip jūs sakote, ant kranto, šitą pagavau. Duokit man graipštą, aš šoksiu, aš ištrauksiu, aš pagausiu dar daugiau. Jūra kaip moteris įnoringa, bet kartais dosnė. Kai iškeltumės į kelią taip anksti, 7 ryto? Nu, čia toksai būna, kai žvejyba plauki kur nors labai anksti arba... Nu, kaip ir ne sezono metas atrodo. Toks tik pasipuošęs, toks kaip meksikietiškas pončio. Pončio čia grinai nuo vandens, vėjo ir purslų apsaugotas būsiu, nes mes šiandien nežvejosim, bet darysim kažką panašaus, man atrodo. Taip, aš suprantu, kad tu jau esi gintaravęs. Esu, labai gražus žodis, žuklauti ir gintarauti, arba žvejoti gintarus. Mes važiuojam susitikti su gintarautoju, kurio vardas Audrius. Ir mes keliamės į Smiltynę ir paskui važiuosim iki Preilos. Jisai ten mūsų laukia 8 valandą prie gelbėtojų stoties. Kaip ir žvejyba, anksti ryte reikia būti jau prie vandens telkinio, kur užmesim tinklus. Taip, tu gali man papasakot, pavyzdžiui, kas tas yra gintaravimas, o kiek tu žinai? Gintaravimas, tai... Tiesiog eini rinki gintarus, tai yra kažkas technika. Tai čia yra toks laisvalaikio gintaravimas, o rimti gintarautojai, tai dažniausiai turi tokį ankoto tinklelį, tokį sietą didelį, ir iš bangų tenais taip gaudo ir po to žiūri, kaip aukso ieškojimas panašiai.
Ir yra didelė viltis, kad, pavyzdžiui, gali taip su to sietu užkabinti kokį gintaro kambario kampą paslėptą ir panašiai, tada jau toks kilograminis įvirsta. Gerai, mūsų prognozijos buvo negailestingos, mes rizikuojam, bet kol kas atrodo, kad brėkšta visiškai šviesiai. Tai gal ir nebus didelės audros. Na, pajūry visada oras kitoks nei Lietuvoje. Šersim žudėbras. Šersim gintaus. Mūsų numatytą dieną, bent jau iš ryto, turėjo būti audra. Lyti ir mes rizikavome, galvojome, kai bus, tai bus, pamatysime tokią realybę. Tačiau atsikėlus anksti ryte, 6 ryto, dar sutemus, mums artėjant prie kelto, dangus išsisklaivė. Ir jau pačiame kelte atrodė, kad diena bus labai nebloga. Taip, mes pasiruošėme, mes apsirengėme neperšlampamais rūbais, užsidėjome guminius batus, buvome pasirengę dar po vieną pamainą sausesnių drabužių, kad ir nesušaltume, ir nesušlaptume. Tačiau visą tai palikome automobilyje, nes oras iš tikrųjų buvo geras. Ir persikėlė į Kuršinerį, mes važiavome iki Pervalkos. Man labai patinka atvykti į Neringą tuo vadinamu nesezono metu. Ir žmonės, kurie Neringoje buvo tik vasarą, niekad nebuvo atvažiavę čia rudenį, arba žiemą, arba ankstyvą pavasarį, turbūt nežino, kaip čia yra gražu, ramu ir įdomu. Ir visai kitoks vaizdas, nes sumažėja žmonių, gamta atrodo irgi tokia truputį jau snaudžianti, aprimusi. Keista būti vienam prie jūros. Ne? Aš tą patį norėjau pasakyti, kad atvažiavome, einam susitiksim su Audriumi, tai sakė, kad kažkur po jūrį vaikščios. Ir nu, tu vis tiek, mes miesto žmonės, mes jeigu atvažiuojame į Kuršių neriją, tai sezono metu, tuo metu, kada čia daug poilsiautojų, mes patys su vaikais atvažiuojam. Kur mašiną pastatyti, daug žmonių ras laisvą vietą. Kur ledų nusipirti, kuprinę, ten dabar krepšys. Rankšlošiai, apklotai visokie. Viskas Nie, tavo. Tuščiom rankom. Kur nori ten, nori ten, nori tiesiai. O tu mėgsti rinkti gintarą? Nuo vaikystės mėgstu. Žinau, kad kai jūra būdavo audringa arba būna audringa, tai tada reikia ieškoti, nes ten išmeta tų dumblių visokių. Mes tą žinom, ten, tada išmeta žolės ir tam žolių tai, reikia ieškoti. Ir kiekvienas gelsvas akmenukas atrodo jau kaip gintaras toks, ar ne? Kaip taip. Viltis tokia. Tu esi vienas, kažkokie kormoranai skraidžioje aplinkui, žuvėdros, didelis vėjas, vėsu. Arba, kaip pasako Vytaras, ne vėsu, o gaivu. Iš tikrųjų gaivu. Jūra, kai mes atvykome prie jos į Pervalką, buvo audringa, bangavo. Geros bangos. Mes atėjome prie jūros į mūsų susitikimo tašką. Vasarą, sakytum, susitinkam prie jūros, tai būtų panika, nes nežinotum, kuris iš tų žmonių yra Audrius. Čia viskas aišku. Vienas vienintelis žmogus dar buvo ir tai buvo mūsų pašnekovas. Aš esu Audrius Lukauskas, gyvenu Neringoje. Vienas iš mano pomėgių yra gintaro gaudimas. Sveiki. Sveiki, Audriu. Labą rytą. Vytaras, Audrius. Mes Audriu ilgai derinom šitą susitikimą nuo vasaros. Ir vasara buvo tokia, kad buvo labai šilta, vanduo lygus, daug poilsiautojų. Ir sakė, čia neverta, laukiam rudens. Ir dabar galų galę sulaukiam, bet ir tai. Oras po truputį taisosi, jūra rimsta palengva. Lauksim gintarų, gal jau kažką tais ir parodys. Žiūrėkit, čia nėra žolių, mes pripratę eini su vaikais, yra žolių, kartais ten vaikam padedi kokią nors, tai supranti, kad dabar nėra. Jūs turite visai kitokią techniką. Papasakokit, kaip visą tai vyks. Tai čia jūs kalbat apie rinkimą gintaro. Taip. Tai jau praktiškai tai, apie ką jūs kalbat, turėtų būt po kokių 2-3 dienų, kai jau jūra visiškai bus beveik nurimusi ir tiesiog išmės į krantą. Ar įgudusia akim dabar žiūrint į jūrą, yra tokios numanomos vietos, kur gali būti gintaro, kaip, pavyzdžiui, žinom, kur grybų yra arba kur lydeka stovi vandenį?
Na, jūs turbūt neišduosite, kur baravykai auga. Man Dzūkijai nieks nesako. Ja, yra tam tikros vietos, kur tikimybė yra didesnė. O šiaip yra gamtos stebėjimas. Galima vizualiai matyti, žiūrint į jūrą, kažkur tais matosi ten tamsesnė dėmė jūroje. Tai ten greičiausiai jau yra susirinkusios sanašos. Reikia laukti, kada jas link kranto pristums srovė. O be gintarų nepapuola dar kas nors į tą sietą? Visko būna. Kartais ir žuvis papuola, tai lekšinė papuola, jo mėgantis. Paglostai paleidė. Audrius ramus, lietai kalbantis, apgalvojantis, ką sako žmogus. Aš taip ir įsivaizduoju, kad turbūt gintarautojas toks turėtų būti. Su daug čia ko nepakalbėsi, su kuo, su paukščiais, su bangom. Jūra visus sulygina ir, kaip sakom, prie jūros negalima nieko burnoti, negražau sakyti ir panašiai, nes jūra kaip moteris. Įnoringa, bet kartais dosnė. Čia yra žibintuvėlis. Čia yra naktiniam gaudymui dalykas skirtas. Dabar mes jo nenaudosime. Supratau, o naktį geriau kimba? Naktį esu aš, jūra, lapė ir gintarai. Lapė? Kas yra lapė? Lapė yra lapė, yra gyvūnas toksai. Ne, tiesiog jeigu prisimint, kaip jūs kalbėjot, kad jau sanašuose renka žmonės gintarus, tai jeigu pastebėjot, visą laiką būna kažkokių tais žuvų, tenais bangų primuštų, jas išmeta į krantą ir lapės ateina maitintis. Ir jos tiesiog parodo kelią, ten kur žuvies, ten gintarai, ten sanašos. Žuvies diena, tai va, dabar išdavė netyčia. Kur yra lapių prie jūros, ten yra gintarų. Bet tai tik naktį. Krantėje gyvena pakankamai daug lapių, jos maitinasi iš jūros išmetama žuvimi. Ir kiekviena turi savo teritoriją ir tiesiog ateina prie jūros, o ten, kur išmeta jau žuvį, visas kitas sanašas kartu išmeta ir gintarus. Pabandom? Pabandom. Gintarautojai kaip ir grybautojai arba žmonės, kurie turi pakankamai tokių subtilių užsiėmimų, visko nepapasakoja. Jie daug ką pasilieka sau. Tai yra šeimos iš kartos į kartą perduodama tradicija ir tam tikros amato paslaptis. Labai natūralu. Taip, pagrindinis dalykas labai aiškus. Reikalinga jūra, neperšlampami drabužiai, sietelis, graipštas ir sėkmė pagaunant gintarą, bet aišku, reikalingos ir žinios. Toks romantiškas šis darbas. Bet taip užsimirčias gali ir iki Švedijos nueiti. Čiagi būna visada toksai sėklius vienas ir sėklius toliau jūra, ne? Tai matyt prieš tą vieną sėklių ir kitą sėklių. Šalta. Šalta, bet darbas nedulkinas. Ne, darbas nedulkinas. Tai vis labai priklauso nuo jūros, kokia jinai yra, ar bangos rimsta, ar jūra po audros, ar prieš audrą, ar srovės jau neša viską atgal į jūrą, nes gintaras, kaip supratau, iš audriaus pasakojimo yra toksai dalykas, kuris pasirodo pakrantėje ir po to vėl grįžta į jūrą, jeigu jo nieks nesusirenka ar nesuranda. Kaip laimikis? Žiūrėsim, nežinau, viską tempia jau į jūrą ir kadangi vėjas kyla. Vienas matos, ką? Du. Aha, nedideli, bet tokie. Bet viską jau tempia į jūrą ir kadangi pradėjo kilti vėjas, akivaizdžiai. Pamačius tokius vaizdus, atrodo, kad wow, duokit man graipštą, aš šoksiu, aš ištrauksiu, aš pagausiu dar daugiau. Bet taip nėra, nes tam, kad tu surastum tokius kelis gabalėlius gintaro, kartais atrodo, tu turi dėti labai daug darbo. Riešutas. Kas čia? Nu, graikiškas riešutas. Nemažas. Vienas, man atrodo, netgi. Čia jau kažkoks krovininis laivas graikinių riešutų sudužo turbūt, ne? Bet matosi viskas tiesiog nueina, nes prieš keletą dienų aš kaip tik gaudžiau gintarus jau žemyniniai daly. Ir ten dabar yra smagiau, tai keletas papuolė tokių didesnių. Kokį didžiausią gintarą esat radę? Radęs, teisingai, pagavę. Pasitaisyti, čia reikia labai žodžius tikslius pasakyti. Iš tikrųjų šitą radau, kaip jūs sakote, ant kranto, o šitą pagavau. Bet čia neringu, čia prieš dvi dienas gaudžiau žemynę.
Pirminė, tai jau tokia... kažkur Klaipėdai, prie Klaipėdos. Čia su inkliuzais gal kažkokie? Ne, su inkliuzais tikrai jisai nebus. Inkliuzai būna skaidriame, panašiai va, kaip šitas, skaidresniuose gabalėliuose būna ir su inkliuzais. Gindaro gaudimas tai savotiškas yra paveldas, viena iš paveldo formų, kuri natūraliai per tiek metų, bet kokioj valdžiai esant, išliko savaime. Praeini ir 10, ir 15, ir daugiau kilometrų pajūriu, grynas oras, gera nuotaika, daug pozityvo. Net kai nepagauni nieko. Geriau pagauti. Gintaras šiltas, akmuo šaltas, jisai daug šaltesnis už gintarą. Jau vien pagal svorį galima suprasti, kad daug lengvesnis yra už akmenį. O gintarą gerai patrynus ir kvapas atsiranda. Taip, arba pabandyti padegti jį šiek tiek žiebtuvėliu pašildyti ir iš karto atsiras sakų kvapas. Savybės yra svoris, šiluma ir degumas. Degumas, taip. Aišku, kad Audrius daug dalykų mums nepasakė, bet tai yra labai įdomu. Toks paslaptingas užsiėmimas. Iš tikrųjų, mūsų paveldas Lietuvos yra, mums keliaujant po pasaulį, aš niekur nesutikau gintarauti. O dėl prietarų, na, gal toksai pagrindinis prietaras, tai aš turiu čia pasikabinęs pakabutį, gintarinį, tai aš jį pagavau kažkada ir jisai buvo su natūralia skile. Gamtiškai susikūrius neskilė, tai tokio gintaro su natūralia skile gintaro gaudytojas neparduoda arba ten negali kažką su juo daryti, jį reikia pasilikti, nes tai yra vienas iš tokių prietarų, kuris sako, kad jeigu parduosi tokį gabaliuką, tai parduosi savo gintaro gaudytojo sėkmę. Nebepagausi nieko. Gintaras gintarą traukia. Būti prie Baltijos jūros ne vasarą, ne sezono metu, rudenį, žiemą, pavasarį išties yra įspūdingas vaizdas. Jūra permaininga, išlindo ir vaivorykštė pasirodė, ir juodi debesis šalia kažkur skraido, ir balti debesis, ir tai lyja, tai nelyja, viskas permaininga ir labai greitai keičiasi, kaip ir dabar. Yeah.